Brangus broliai ir seserys, sveiki sulaukę šventų kalėdų. Ši nuostabi džiaugsmo ir paguodos iškilmė mums primena nuostabią Dievo iniciatyvą. Jis, dangaus ir žemės viešpats, pasaulio kūrėjas, tampa vienas iš mūsų, tampa žmogumi. Jis įžengė į šį pasaulį, kad padovanotų mums viltį ir primintų savąją meilę. Jis gimsta Betliejuje, kuris vadinamas duonos namais. Tai jis tampa ta gyvąja duona, kuri mums padovanoja gyvenimo prasmės aiškinimą, kuri padovanoja mums viltį ir įkvėpimą gyventi ir duoda pavyzdį, kad kiekvienas iš mūsų turime tapti duona vienas kitiems. Kaip svarbu, brangus broliai ir seserys, prisiminti, saugoti ir puoselėti mūsų tėvynės laisvę, mūsų šeimas, mūsų brolius ir seseris, kurie skurksta ir vargsta. Kaip svarbu saugoti tuos, kurie ateina į šį pasaulį, saugoti užsimezgusią žmogaus gyvybę. Šiuo neramiu laiku meldžiamės ypač už mūsų brolius ir seseris Ukrainoje, kurie kovoja už savo ir mūsų laisvę. Gerasis viešpats te stiprina brangieji mus džiaugsmo, ramybė ir įkvėpimu. Te skamba mūsų širdyse, mūsų šeimose, mūsų pasaulyje ir tėvyniai ta Betliejaus piemenų išgirsta giesmė, nuskambėjusi iš dangaus. Garbė Dievui aukštybėse, o žemė ramybė geros valios žmonėms. Su šventomis kalėdomis.